Aklas pasimatymas. Labadiena, gerbiami Gold FM radijo stoties klausytojai, su jumis vėl laida Aklas pasimatymas ir aš Irma Jokštytė. Kaip ir kiekvieną sekmadienį susirenkame pakalbėti apie skirtingas žmonių galias ir galimybes. Šiandieną jums paruošėme daug įdomių dalykų, taip pat girdėsite ir Andžejaus Ravano mūsų reporterio reportažą su kino pavasario organizatoriais, todėl likite su mumis šią valandą ir klausykitės. O taip pat čia studijoje su manimi yra labai įdomus svečias, scenaristas, režisierius, turbūt ir žurnalistas. Karolis Kaupinis. Sveiki, Karoli. Sveiki. Taigi, kaip jau ir girdėjot, mūsų laida kalba apie įvairias žmogaus stiprybės, apie įvairias žmogaus galias ir skirtumus, ir kaip tose skirtumuose tos galios pasireiškia. Kaip manote jūs, kas jūsų nuomonė žmoguje nusako tą stiprybę? Čia toks klausimas, kur reikėtų ilgai sėdėti ir galvot prieš atsakant. Taip. Ir pirmiausia... Tai dabar nenoriu tokios tylos pauzės, kur būtų tas galvojimas. Šiaip turbūt galvojimas, vat tada spontaniškai bandau atsakyti vieną iš tokių stiprybių. Ypač šiandien turbūt, kai čia aš jau kalbu iš savo perspektyvos, yra toksai portugalų režisierius Pedro Costa, kurio darbo principas ir darbai man patinka, ir jisai visai neseniai klausiau čia su juo pokalbį, jisai sako, šiandien pats brangiausias dalykas yra laikas galvoti, nes viskas taip greitai juda ir nuolatos žmonės kažkaip vieni iš kitų reikalauja veiksmo, bet iš tikrųjų daugelis tų veiksmų ilgoje perspektyvoje nėra labai ar prasmingi, taip, ar tikslingi. Mes čia dar prieš laidą šiek tiek filosofavome, kad esate jaunas labai žmogus ir kaip vis dėlto giliai mąstot ir kokių gilių klausimų ir kokių gilių atsakymų į savo klausimus ieškote ir straipsniuose ir kitose kūriniuose, kaip atsiranda ta galimybė ieškoti. Tai viena vertus, aš manau, kad čia nieko nesu išskirtinis, tokių labai daug mūsų kartoj žmonių ir kurie kažkaip bando, turi laiko pagalvoti, ir tas turėjimas laiko pagalvoti. Iš kitos pusės sąlygojimas turbūt ir tokių ekonominių, kažkokių socialinių veiksnių, kad tiesiog mūsų karta, o mes su jumis šiaip ir taip tos pačios kartos žmonės. Taip. Tai šitie žmonės, kurie vat, gimė keli metai iki nepriklausomybės, turbūt yra vat, tokia pirma karta, kuri turi galų gale visiškai komfortišką galimybę daryti, ką nori, užsimti, ko nori. Priešingai negu, sakykime, mūsų tėvų ar senelių kartų šitoje pačioje valstybėje, kurios tiesiog turėjo išgyventi. Ir laiko giliai kažką klausinėti nebuvo prasmės. Kita vertus, man atrodo, čia yra net tokių bazinių poreikių piramidė, kai tu esi pavalgęs, apsirengęs, turi stogą virš galvos ir taip toliau, tada ateina egzistenciniai klausimai, o tada, kai to maisto reikia ieškotis, jokių didelių egzistencinių klausimų nebūna. Tai vat, mes galų galę esam prie tą komforto lygį, kur jau galim... apie kultūrą. Aišku, jinai visą laiką egzistavo ir jos poreikis visą laiką yra, bet tiesiog tokio plataus įsitraukimo gal niekada nebuvo. Mm-hmm. Šiandieną mes labai daug kalbėsime apie kiną ir apie kino pritaikomumą ir apie jūsų būsimą pritaikytą filmą. Ir jūs pats kaip režisierius debiutavote pakankamai neseniai, 6 metai, man atrodo, nėra ilgas labai laiko tarpas, bet visi jūsų darbai yra labai sėkmingi ir pelnė apdovanojimus. Galbūt galėtumėt išduoti tą sėkmės formulę, kaip taip iš karto, ar jos siekiant ar nesiekiant? Ne, jos nėra siekiama kažkaip tos sėkmės. Man atrodo, kad jeigu tu kažkaip tikslingai sieki sėkmės, tai tada truputį ne tie darbo principai, kurie yra reikalingi mano galva darant, kad ir kuriant kiną, bet kurioj srity turbūt. Sėkmė yra tik pasiekmė ir neaišku, kas ta sėkmė iš viso yra, nes vieną darbą padarius, tu ją turi, paskui gali būti visiškai nepastebėtas, ir jeigu sėkmė yra tavo tas viršutinis tikslas, kažkaip tai labai dėl to kankinsias, o svarbiausia yra tiesiog, kad tu
kad būtų įdomu, ką darai, kad tame, ką tu darai, jaustum kažkokią prasmę. Man atrodo, tada gal ir pasiseka. Kartais sakau, kartais ne, visai nepasiseka. Niekas nieko nepastebi, bet aš nuolatos girdžiu ir klausau, kaip žmonės kažkaip bando kapstyti tas sėkmės istorijas. Man atrodo, čia visai ne ten akcentas eina. Jeigu kažkaip į tą sėkmę viskas orientuojasi, tai man atrodo, tada viskas paviršim nuplaukia kažkaip. Tai kaip gimė jūsų pirmasis scenarijus būtent filmui? Matote, aš turėjau tą susidomėjimą kinu kaip tokia vat, kūrybos forma gana anksti. Mane patraukė man artimi žmonės, kurie man turėjo kažkaip įtakos, mokytojai mano, kažkas kažką pasiūlė, kažkas kažkur užvedė ant kelio, bet aš jo nesimokiau kaip profesijos ir paskui tiesiog visą laiką turėjau kažkokį tokį norą kažką daryt toj krypty ir viskas. Ir taip natūraliai gavos, kad aš kažką pradėjau pats krapštys, pats filmuot, pats montuot. Tie mano rezultatai, aišku, toli būdavo nuo mano lūkesčių, ko aš tikėdavausi, kaip tai gausis. Ir norėjau kažkaip išeiti į tokį jau profesionalesnį to darimo būdą, kur tai nebūtų pats dainuoju, pats bilietus pardavinėju ir pats vienas tam orkestre esu. Tai, nors nemanau, kad tai yra blogai. Kita Taip. Vertus, yra režisierių, kurie kažkaip atsikanda tos tokios mašinerijos didelės kino ir paskui vėl sugrįžta prie kažkokio tokio labai mažų apimčių kino darimo. Tai čia jau kaip kino skonį. Karoli, jūs savo filmuose kalbate daug apie tokias kritinės, sakyčiau, žmogaus gyvenimo padėtis, kuriuose jis yra priverstas ieškoti kažkokių atsakymų. Taip ir ar jums pačiam savo gyvenime dažnai teko susidurti su kažkokiamis baimėmis arba krizėmis? Aš nežinau, yra tos kažkokios tokios esminės patirtis, kurios tave kaip žmogų formuoja. Dažniausiai, man atrodo, tiesiog yra nedaug dalykų, kurie iš tikrųjų yra svarbus gyvenime. Šiaip jau daug ką tu gali kažkaip užmiršti, atidėti į šoną, yra tada kažkokios tokios temos, kurios yra esminės, nežinau, mirtis, meilė, kažkokie tokie dalykai, kurie tęsiasi visą tavo gyvenimą. Kiti būna laikini, kažkaip čia, pulsuoja, o yra tam tikri dalykai, kurie visą laiką trunka. Ir kadangi kinas yra toksai laikui imlus dalykas, ilgai trunka filmo kūrimas, tai taip pat kaip turbūt bet kuriam žmogui, ten, nežinau, rašančiam kokią nors disertaciją ir tariant kažkokį ilgalaikį darbą, jeigu pasirinksi tokią temą, kuri kažkaip labai greitai netenka aktualumo, arba tiksliau rinksis aktualią temą, nes aktualios temos dažniausiai yra laikinos temos, tai yra Taip. Jos šiandien aktualios, rytoj aktualios kitos temos, tai tada labai greitai nebeteksi to darbo darimo prasmės. Tai dėl to aš ieškau tokių temų, arba tiksliau man įdomios tos temos, kurios kažkaip man atrodo yra jos dažniausiai gal mažiau aktualios, ne tiek pririštos prie kasdienybės, bet tada už tai ilgiau galioja. Man labai kažkaip įdomus pasirodė jūsų tas klausimas apie mirties baimę ir susimąstymą, kodėl mes jos bijome. Taip pat mes labai dažnai savo laidoje kalbame apie įvairias negalės ir jų formas ir kaip visuomenė bijo neįgalumo. Ką apie tai galvojate? Kokį atsakymą jūs radote, kurdamas savo filmą? Nežinau, man atrodo, kad matot, mirties baimė arba ten turbūt neįgalumo baimė yra baimė to, kas yra nepažįstama žmogui ir su mirtimi tai aišku nebus pažinta, nes tiesiog taip yra. O su neįgalumu turbūt visgi sakyčiau, kad tai yra tas laukas daugeliu žmonių, kuriame jie nenorėtų atsidurti, kuriame jiems nejauku ir dėl to vengimą. Kita vertus, aš ir pats, ten, sakykim, tam tikrų negalių žmonių aš niekada nesu su jais susidūrę savo kasdienybėje. Net ir su aklaisiais, pavyzdžiui, aš niekada neturėjau nei draugo, nei artimo pažįstamo, kad turbūt, sakykim, su aklumu aš irgi
artimiausią santykį turėjau per filmus, per kiną. Yra tokio Sergejaus Dvorcevovos, rusų režisieriaus dokumentinis filmas Tamsoje v temnote, apie aklą senuką, kuris gyvena Maskvoje 16-ame daugiabučio aukšte. Ir režisierius su juo praleidžia, tai dokumentinis filmas, visą žiemą, sekdamas, ką tas žmogus daro savoje tokioje visiškoje paprastoje kasdienybėje. Jisai, tai kokie 94-95 metai, ir jis bando prie pensijos prisidurti regzdamas vašeliais rezginės, tokius maišelius, kurie tuo metu, vat, žmonės dar su jais eidavo į parduotuvę, į turgų, vat, mūsų vaikystės metais, paskui viską pakeitė tie plastikiniai maišeliai, kuriais užsitvindė viskas ir kaip tik ten toks vat lūžio laikas yra, kai jis tuos primesgęs tų maišelių išeina į kiemą ir vaikšto ir žodžiu, tiem nepažįstamiem pro jį praeinantiem žmonėm siūlo tuos maišelius, net nepirkti, o tiesiog dovanoti, ir net ir dovanai jų niekas neima. Ir aš atsimenu, tas režisierius buvo atvažiavęs, tai yra toksai jo gailestį sukeliantis filmas, tikrai jautrus filmas, jisai man labai įstrigo, ir atvažiavęs režisierius paskui pasakojo apie to filmo kūrimą, čia kažkada buvo Lietuvoje, tokias dirbtuvas darė, ir jisai sakė, kad jo filmo veikėjui, tam žmogui, tas filmas baisiai nepatiko, nes nei vienas žmogus nenori matyti savęs tokio kažkokio silpnojo pozicijoje. Nors mums, sakykime, kurie nepažįsta to pasaulio, tai buvo turbūt artimiausias būdas prieiti prie kažkokio tokio. Bet ten daugiau gal ne apie aklumą filmas, o tiesiog apie atstumtumą. Jis niekaip neapibrėžia aklo, jis daugiau kalba apie va, tokį pamirštą, paliktą žmogų. Bet tai, kad tą atstumtumą išreiškia aklas žmogus, tai yra turbūt gana stereotipiška. Taip. Na, aišku, dabar jūs turite artimesnį kontaktą, aš sėdžiu visai šalia ir mūsų aklas pasimatymas, aš jį vedu taip pat visiškai nematydama. Karoli, šiame kino pavasaryje bus pristatytas jūsų filmas, kuriam kuriamas yra garsinis vaizdavimas. Ar jums pačiam yra tekę šį vizualų meną stebėti taip ganėtinai aklai? Ne, aš tik tai esu matęs vienintelį filmą, regis Joao César Monteiro, portugalų režisierius, filmas buvo Snieguolė, regis, tai yra filmas, kuris yra visiškai juodas, ta prasme, jisai pusantros valandos, tai yra tiesiog juodas ekranas su garsais, nu, su dialogais, su garsais. Tai yra vienintelis kartas, kai aš žiūrėjau filmą, kuriame nėra vaizdo. Kaip jautėtės? Matot, aš nežinau, aš nepakankamai suprantu, kaip jaučiatės jūs. Tai reiškia, kad man atrodo, kad matančiam žmogui juodas ekranas nėra tas pats, kaip nematančiam žmogui garsų paverstas filmas. Todėl aš nemanau, arba kad tai yra pats juodas ekranas. Arba turbūt ir juodas ekranas. Čia jau jūs turėtumėt jau man sakyti, ne aš jums. Tai dėl to man atrodo, kad ta juoduma yra per vienas spalvis aklojo būsenos. Bet čia aš tik tai sakau iš savo kažkokio tokio neišmanimo. Kaip aš visada sakau, kad kadangi, na, pavyzdžiui, mano pozicijoje, ne, tai aš nežinau, kas yra šviesa, tai vadinasi, ta juoduma negali atspindėti, nėra to skirtumo, nes juoda jums turi reikšmę. Dažnam aklajam juoda neturi reikšmės, taip? Būtent. Ir kita vertus, aš dabar bandau tiesiog irgi kapstyti kažkaip savo paties gyvenime tokias kažkokias jausenas, kuriuose vaizdas nebetenka prasmės, sakykime. Kai buvau vaikas, mėgdavau klausytis Laisvosios Europos radijo, buvo toksai keistas, reiškia, laikas, kai valstybių, kas ten, nežinau, rendavo Laisvosios Europos radijo, turbūt valstybės departamento, žodžiu, iki kokių 2000 metų dar skirdavo Lietuvai transliacijos ir jos vykdavo iš Prahos. Ir tuo metu aš dar nebuvau niekur keliavęs į užsienį, niekur važiavęs, aš ten šeštokas, penktokas buvau ir klausydavau to, vat, tų radijo laidų iš Prahos, ir man atrodydavo tas, vat, atstumas tarp Vilniaus ir Prahos, kažkas tokio, kas mane perkeldavo į kažkokį kitą pasaulį, tos laidos būdavo transliuojamos gana vėlai, arba aš jų klausydavau pakartojimus, tai būdavo naktis, aš ten gulėdavau, sakykime, užsimerkęs ir klausydavau to radio, tai visi tie jausmai, kurie kažkaip apima ir kažkokios fantazijos ir pasaulis, kuris kūrėsi, tai būdavo to pasaulio kūrimo įrankiai, tiek diktoriaus tonas, tiek kažkokie naudojami garsai tose radio laidose, viskas, kas yra radio priemonės pasakojimo
ne vizualinės absoliučiai priemonės. Tai tame nėra juodumos. Ta prasme, net jeigu aš žinau, kas yra juoda ir kad tai yra, nu, man tai yra spalva. Taip. Tai va čia tas toksai, sakau, aš manau, kad tai per vieną reikšmišką, bet filmo garsinio to vaizdavimo aš dar nesu matęs nei vieno ir tiesą sakant, kad šitas maniškis filmas taip paverstas ir bus pirmas, kurį aš ir išgirsiu. Lietuviškų kūrinių iš tiesų nėra daug lietuviškų produktų, nors pasirašius naują įstatymą jų daugėja. Mes prie to dar tik tai artėjame, tuo tarpu Netflix ir daugybė kitų užsienio kompanijų jau automatiškai kuriant filmą integruoja tą garsinį vaizdavimą. Tai ar laukiat šio produkto, ar ateisit pats pažiūrėti? Aš ateisiu pažiūrėti, kad suprasčiau, kaip tai veikia. Ta prasme, norėčiau tiesiog suprasti principą, bet negaliu sakyti, kad jeigu dabar aš suprasiu, kaip tai veikia, kad kitą kartą darydamas aš galėsiu galvoti tą prizmę darydamas filmą. Nes man vis dėlto atrodo, kad tiesą sakant, man skamba vis dėlto filmas, kuriame nėra vaizdo, kaip savotiškas oksimoronas. Mhm. Ir aš manyčiau, kad radijas, tai yra visos radijo teikiamos galimybės pasakoti istoriją, čia jau turbūt kalbu apie tokį išplėstinį radijo teatrą, tik tai, kad žinau, dabar regis Rimantas Kmita, rašytojas, yra apsiėmę šitą lauką renovuoti, reformuoti Lietuvos jau radijoje. Taip. Tai tikiuosi, kad irgi išjudės kažkaip šitas laukas Lietuvoje, kur tiesiog manau, kad šitos galimybės pasakojimo, tai yra filmas radijoje, yra labai smarkiai neišnaudojamas. Bet filme su garsiniu vaizdavimu tai nėra apie vaizdo nebuvimą, tai yra apie vaizdo įžodinimą. Tai, kad vaizdas yra papasakojamas tiems, kurie negali, na, pavyzdžiui, jeigu yra scena be jokio teksto, kad žmogus galėtų susipažinti su tuo, kas ekrane vyksta. Pavyzdžiui, sako, jis pasima ginklą ir nušauno žmogą, ne? Arba jis žiūri ilgesingų žvilgsnių jai į akis. Tai, kad tu geriau galėtum suvokti visą kontekstą, tai vaizdiškumas iš kino su garsiniu vaizdavimu nedingsta. Mato, čia jau yra vėlgi toksai šokimas šiek tiek į priekį, turiu omeny, kad man reikės pasižiūrėti, kaip tai atrodo, tada pašnekėti su aklaisiais, kad aš suprasčiau, kaip jie traktuoja visą tai, kas vyksta, taip, kad aš galėčiau iš viską nors komentuoti. Sakau, dabar mano šnekėjimas apie šitą formą, net nesuprantant, kaip jinai yra pateikta, vienintelis dalykas, ką aš galiu pasakyti, kad žavu, kad tai yra daroma ir kad tai bus padaryta su mano filmu. Super. Karoli, o gal galėtume šiek tiek dar papasakoti apie patį filmą? Šitas filmas yra sukurtas pagal tokio tarpukario geografo, kurį turbūt daugelis žmonių yra girdėję, Kazio Pakšto Atsarginės Lietuvos idėja. Tuo metu paskutiniam ketvirto dešimtmečio paskutiniais metais jisai gana aktyviai siūlė šitą idėją kaip sprendinį nuo artėjančios karinės ar taikingos invazijos, kaip jisai tai vardindavo, sakė, kad ar iš vienos ar iš kitos pusės Lietuvos laukia nelaimė. Aišku, nemanė, kad silpnybė yra vien tik tai išorės kažkokia grėsmė, matė ir kažkokią tokią tuštumą tiek tiesioginę, tiek perkeltinę prasme valstybės pačiam darinyje ir siūlė kurti iš esmės lietuvišką koloniją kažkur užjūriuose, kur būtų galima prireikus perkelti vyriausybę ir netgi išsiųsti kažkokį tai gyventojų branduolį, kuri tą koloniją vystytų, bet ta jo idėja atsirado dar labai anksti iš pradžių, kaip siekis sukoncentruoti po pasaulį besiblaškančius, emigruojančius Lietuvos gyventojus. Bet filme, aišku, čia yra iš ko filmas tas ateina, o pačiam filme yra, sakykime, tokia istorija apie to Pakšto prototipo, Felikso Gruodžio, šitos svajonės derinimas su tą pačią nuojautą turinčiu valstybės premjeru. Ir dar yra tokia paralelė tarp valstybės, kuri kažkaip byra, ir šito geografo šeimos, kuri irgi byra. Tai toks mikro ir makro
lygmo. Vat, tai yra toks siužeto pagrindinės dalys. Ar vizualus jūsų filmas? Visi filmai vizualus, bet tiesiog šito filmo gal buvo daugiausia mūsų pastangos sukurti kiek įmanoma tokią integralesnę tarpukario interpretaciją. Taip kaip to kaip tai atrodė, mes sėmėmės daugiausiai iš tokio tarpukario fotografo Vytauto Augustino, kurį atradom jau parašęs ne vieną scenarijaus versiją, bet kažkaip jo būdas žiūrėti į tarpukarį buvo gana tinkamas šitam filmui. Jo nuotraukose labai daug mano galva užfiksuota tokios tuštumos. Viena vertus, jis yra publicistikos fotografas, tai jis fiksuoja kažkokias tokias ceremonijas, tokius gana oficiozinius dalykus, ceremonijas, bet kita vertus, jo kamera visą laiką pagauna kažkokią tokią užkulsius, kurių gal ir ne visi norėtų matyti. Kita vertus, jo nuotraukose labai daug matosi, kad tai tarpukaris, tai yra tokia valstybė, kuri kūrėsi tuštumoje. Tokia. Tai, apie ką iš esmės Pakštas kalba ir savo raštuose. Ir mums svarbiausia buvo kažkaip suderinti tą vaizdą su filmo turiniu. Tai, tai nespalvotas filmas, juodai baltas filmas, jame kamera nėra labai judri, jinai tokia fotografiška, gal sakykim, gana dažnai yra arti veikėjų, nemažai tokių uždarų interjerų, kuriuose veiksmas vyksta, kas aišku buvo sąlygota ir to, kad tai yra debiutinis filmas, kuriam turi ribotą biudžetą, o šiaip ar taip filmas vykstantis istorinėme laike, kas yra žymiai brangiau negu šie laikai atkūrinėti. Ar tai kažkaip siejasi šis jūsų filmo kūrimas su patriotiškumu? Ar jums gyvas yra noras kalbėti apie Lietuvą kaip apie tėvynę ir dėl ko ta tema tokia? Matai, žiūrint, kaip apibrėši, kas tas patriotiškumas, aš manau, kad tai toks išplautas irgi terminas šiais laikais nuo kažkokio labai butaforiško, paviršutiniško tokios apibrėžties iki kažkokio jo jausmo, jeigu taip labai supaprastinus iki meilės jausmo patriotiškumą, taip, meilės tėvyniai, sakykim. Tai taip, aš tą jausmą turiu ir daugelis, man atrodo, dalykų, kuriuos darai, čia yra kažkiek susijęs su tuo jausmu, bet kažkaip, matot, patriotiškumas, aš tai siečiau su meilės jausmu, tai pati suprantat, kaip su meilė yra, tai jo neišmokysi, nesuformuosi kažkaip kažkokiais lozungais. Tai ateina iš pajutimo kažkokio, o pajutimas yra labai ilgai besiformuojantis, man atrodo, dalykas, kai jisai kažkaip pražysta, tu negali aiškiai išaiškinti tų priežasčių, kurios šitą jausmą sukėlė. Tai aš tikrai nebandau tame filme skatinti patriotiškumo, nes manau, kad ne filmai turėtų jį skatinti, o gyvenimas kažkaip. O ką tuomet kviečiate žiūrovą, kuris ateina pažiūrėti jūsų filmą? Numastyti, tik tai, man atrodo, visas kinas turi tą daryti. Jisai vienintelis dalykas, ką gali iš vis daryti, tai kažkaip priversti žmogų vat pusantros valandos sustingti prieš ekraną, įsijausti, ne priversti, o sugebėti jį įtraukti, kad tas žmogus netrauktų telefoną. Šiais laikais yra gana supaprastėjęs, man atrodo, supaprastėjęs meno vaidmuo paprastą žmogų, tiesiog atvedant į salę. Visų pirma uždavinys yra, kad jisai bent patikėtų šituo pasauliu, į kurį mes jį bandom patraukti. O tada jau ar jam gimsta klausimai ar kažkokios mintis, tai jau yra antrinė tokia sėkmė, man atrodo, virš uždavinis, jeigu pavyksta, tai iš anksto kažkaip taip susiformuot tuos uždavinius būtų gal kiek naivu. Vienintelis dalykas, sakau, kuriam tu turi būti lojalus, tai savo paties priežastims, kodėl tu tą filmą darai.
Ačiū Jums labai. Su mumis kalbėjęs režisierius Karolis Kaupinis ir jo filmas Nova Lituanija bus pristatytas kino pavasaryje jau netrukus ir taip pat turės garsinį vaizdavimą. Su Jumis buvo laida Aklas pasimatymas. Susitiksime kitą savaitę tuo pačiu metu. O per šią savaitę galite mus stebėti ir sekti ir su mumis bendrauti per Facebook paskyrą Aklas pasimatymas. Taip pat galite mus sekti YouTube kanale Aklas pasimatymas arba Blind Date kanaluose ir visų mūsų laidos įrašų klausytis goldfm.lt svetainėje. Gražaus sekmadienio. Iki.